Gerbiami kolegos, sveiki atvykę į pirmosios neformalios ministrų tarybos pirmąją spaudos konferenciją. Aš tikiuosi, kad šitas malonus faktas praskaidrins jūsų darbo dieną. Kalbant apie darbus, šiandieną jūs girdėsite Lietuvos Respublikos sveikatos reikalų ministro Vytenio Povilo Andriukaičio ir ES sveikatos ir vartotojų reikalų komisaro Tonio Borg pristatymus apie šias kelias dienas, apie neformalią sveikatos reikalų ministrų tarybą. Norėčiau priminti formatą, kaip ir supratot, visų pirma kalbės ministras Andriukaitis, paskui komisaras Borgas. Yra kalbama, ministras kalbės lietuviškai, jeigu salėje yra užsienio žurnalistų, jų klausimai bus išversti ministrui. Komisaras atsakinės anglų kalba, jo atsakymai bus išversti į jūsų gimtasias kalbas. Noriu priminti, kad šitas kelias dienas mums pavyko nuosekliai laikytis darbotvarkės, kuri šiai spaudos konferencijai numato pusę valandos, tai yra 30 minučių, todėl raginu jūs visus klausti tai, kas yra susiję su mūsų neformalia taryba. Visų pirma, skirti aktualiausius klausimus, o paskui, jeigu liks laiko, ir kitus. Taigi, be tolimesnių įžangų, gerbiamas ministrė. Dėkoju. Gerbiamas komisarė, gerbiami žurnalistai, šiandien baigėsi 2 dienas trukusi neformali sveikatos apsaugos ministrų taryba. Tai buvo pirmoji neformali taryba Lietuvos pirmininkavimo Europos Sąjungai metu. Taigi, naudodamasis progą, noriu padėkoti tiek komisarui Tonio Borg, tiek Europos Sąjungos narių ministrams ir delegacijams už bendrą darbą. Iš tiesų, taryboje koncentravomės ties 3 temomis. Pirmoji - tai tvarios sveikatos apsaugos sistemos. Antroji - vyresnio amžiaus žmonių psichinė sveikata. Ir trečioji - tai yra jaunimo rūkymas. Kaip jums žinoma, sveikatos apsaugos sistemos visoje Europos Sąjungoje susiduria su iššūkiais ir tų iššūkių yra bendrų, įvardinčiau tokius didžiulius 4. Tai pirmiausia demografiniai pokyčiai, toliau viešųjų finansų jautrumas, toliau naujausių technologijų įsisavinimas ir suprantama didėjantis sveikatos paslaugų vartojimo nelygybė. ES narės tam, kad užtikrintų prieinamą ir kokybišką sveikatos apsaugą, turi rasti sprendimą, kaip veikti įvardintus iššūkius. Iš ties, tik tvarios sveikatos apsaugos sistemos yra galimas atsakymas į šį klausimą. O tvarios pasižymi tuo, kad jos yra efektyvios arba privalo būti efektyvios, kad būtų tvarios. Taip pat jos turi būti pagrįstos racionalių lėšų naudojimu, biudžetai turi būti labai atidžiai stebimi ir subalansuoti, turi būti jose diegiamas modernios vadybos sistemos ir modernūs sprendimai, turi būti užtikrinta, kad medicina turi būti prieinama visiems ir vykdomos reformos tai turi užtikrinti. Ir jų valdymas turi būti paremtas ne paslaugų, sveikatos paslaugų mažinimu, bet jų restruktūrizavimu. Nes jeigu kalbėti apie finansų mažinimą ir paslaugų mažinimą, tai gali atsiliepti kur kas brangiau ir kur kas daugiau visai Europos Sąjungai. Sutarėme, kad naujausių technologijų diegimas, būtinų pokyčių diegimas sveikatos sistemose tai yra ne išlaidos, o priešingai, tai yra investicijos. Sveikatos sektorius yra labai imlus investicijoms ir inovacijoms ir jis iš tiesų, turi ieškoti pusiausvyros tarp inovacijų ir tarp solidarumo principo, nes visgi visų sveikatos apsaugos sistemų širdis yra žmogus. Valstybėms narėms į pagalbą ateina komisija pasiūliusi platformą pasikeisti idėjomis ir gerąją praktiką. Jis sudarė nepriklausomą ekspertų grupę. Neformalios tarybos metu buvo pasiūlyta daug vertingų idėjų ir iš ties ir dabar buvo pasikeista tik diskusijomis apie vaistų kainodaros problemas, vaistų efektyvumo problemas
Ir šiuo atveju komisija toliau siūlo aukšto lygio ekspertų paslaugas, diskutuojant apie kainodaros skaidrumo klausimus. Diskutuodami apie vyresnio amžiaus žmonių sveikatą pripažinome, kad apie 11% ES populiacijos žmonių turi psichikos sutrikimų. Bet 10-15% vyresnių nei 65 metų žmonių kenčia nuo depresijų. Virš 5 milijonų žmonių ES serga demencija. Iš tiesų ir vyresnio amžiaus žmonės yra rizikos grupės savižudybių kontekste. Kalbėdami apie tai mes pabrėžiam psichikos problemų turinčių asmenų integravimą į bendruomenės, požiūrio visuomenės keitimą, destigmatizacijos priemonių taikymą. Akivaizdu, kad turime kalbėti apie tai, jog senėjanti visuomenė vis tik turi išsaugoti aukštus sveikatos standartus. Ir suprantama, nes tie žmonės turi didelę pridėtinę vertę, jų pasitraukimas per ankstyvas iš darbo rinkos gali sukelti daug nuostolių, nes tai yra didelė patirtis, juose sukaupta ir gera praktika. Iš ties taip, jeigu anksti žmonės pasitrauktų iš darbo rinkos ir patektų į keblią padėtį, mes, piliečiai ES, mokėtumėm labai brangiai. Mes turime rasti sprendimus, kurie apsaugotų žmogų nuo patekimo į tokią sunkią krizinę situaciją, ypač vyresniam amžiui. Taigi sutarėm, kad būtina stiprinti ligų prevencijos problemas, būtina pasiūlyti programas bedarbystės vyresnio amžiaus žmonių mažinimui, įtraukimui į psichikos problemas turinčių žmonių į užimtumo programas. Turime sukurti strategijas, kad jos užtikrintų kuo geresnę sveikatą vyresnio amžiaus žmonėms. Turim mažinti streso patyrimą darbo vietose ir integruoti tokius žmonės su psichikos negalia, integruoti į bendruomenės. Kalbėdami apie jaunimo rūkymą, įvardiname, kokia grėsminga situacija yra šiandien ir vis tik 18 milijonų jaunų žmonių ES rūko. Ir suprantama, tabako industrija ieško įvairių marketingo būdų, kaip auginti vartotoją. Ir štai 70% rūkančių pradėjo rūkyti dar iki 18 metų. 94% rūkančių rūkė iki jiems sukankant 25 metų. Ir žinoma, skaičiai yra sukrečiantis. Per 20 amžių nuo rūkymo sukeltų ligų mirė virš 100 milijonų žmonių. Tai yra tiek, kiek per Pirmą, Antrą pasaulinį karus. Taigi tabako pramonės įtaka, neprarasti vartotojų ir pastangos ieškoti naujų marketingo būdų, jos mums sukelia iššūkius. Taip, ieškoma įvairių patrauklių priemonių, žaislų imitacijų, mobilių telefonų, kvapais maskuoti tabako dvoką ir taip toliau, elektroninės cigaretės, be to ieškoma būdų, kaip paveikti jauną vartotoją per modernes komunikacijos priemonės, interneto ir taip toliau. Atkreipėme dėmesį, kad ES turi vykdyti savo tarptautinius įsipareigojimus tabako kontrolės prevencijos srityje. ES pasirašė pasaulinę tabako pagrindų konvenciją ir jinai atsakinga būti lyderė už tai. Jaunimo rūkymo mažinimo programos turi būti labai plačios, turi apimti ir vaikus, ir paauglius, turi apimti švietimą, turi apimti daugelį elgesio modelių formavimą. Valstybės narės, ypač dabar, kai yra Europos piliečio metai, turi išties pasistengti skatinti sveiką aplinką, propaguoti aplinkos be rūkymo, be dūmų iniciatyvas. Išties rūkymo, kaip sakyti, skatinimo skaitmeninė erdvė, marketinginė propaganda yra labai agresyvi ir čia reikia dar ieškoti įvairių naujų metodų, kaip užkirsti kelią, kad per tai neplystų rūkymas jaunimo tarpe. Tai štai tokia bendra apžvalga šių 2 dienų diskusijų, kuri
kurioje dalyvavo aktyviai visos šalis narės ir išsakė savo požiūrius. Ačiū. Dėkojame ministrui Vyteniui Povilui Andriukaičiui ir suteikime žodį komisarui Tonio Borg. Thank you very much and thank you, Minister, for this opening Ačiū, remarks. Why do we organize informal health ministers' councils? And of course, the operative word is informal. So the idea is to have a free exchange of views without taking binding decisions. These could prove to be even more important, these meetings, than when we actually take the decision. Galbūt yra ir svarbesni negu tie, kuriuose realiai priimami sprendimai. Nes geros orientacinės diskusijos, those who are politically in charge of our health sectors in Europe, kurie politinių on a number lygmenių of topics atsakingi which už are Europos usually valstybių narių decided by the sveikatos presidency sektorius, after consulting member states. tomis temomis, and the kurias Commission. pasiūlė pirmininkaujančia valstybė, So pasikonsultavus it was valstybėmis obvious that one narėmis of ir su the komisija, gali first būti items on labai the agenda naudingas. Tada akivaizdu, had kad to be the pirmieji klausimai sustainability darbotvarkėje of turėjo our būti health systems. mūsų sveikatos Are sistemų our tvarumas. health systems sustainable? Ar And tvarus the mūsų answer is sveikatos yes, sistemos? they are if we Atsakymas yra reform them. taip, jeigu jas reformuosime. So let us take the positive attitude. I'm not saying no, they are not. They are sustainable, provided Nesakysiu, kad ne. each member state Jos yra tvarus, reforms its health jeigu system, and kiekviena that remains valstybė narė a question reformuos savo of sveikatos decision sistemą by member ir states. sprendimus The apie tą Commission reformą never priims tell you kiekviena do valstybė this narė or do atskirai. that. Komisija niekada What the Commission suggests, and also the Council, I shall explain Komisija why the Council is pasiūlo involved ir paaiškinu, in kodėl it as taryba well, dalyvauja is šiame darbe. if you continue in this direction, Jeigu you're going to tęsime face problems. And this tą does not pačią apply kryptimį, kaip dabar only to einame, those countries which susidursim su do problemom. have Ir tai financial, pasakytina ne vien tik serious tai apie tas financial valstybės, problems kurios to the išgyvena extent that sunkes they have finansinės been problemas. put, this is the jargon in the EU, under program. Kurios taip vadinamos This applies valstybės, also kuriuom to the taikomos countries programos, who toks have a yra relatively ES sound žargonas. financial Ne, basis, kalbame but ir who apie tas need to valstybės, reform kurių their finansiniai systems. pagrindai tvirti, So bet when we joms issue reikia the so-called reformuoti finansų sveikatos sistemas. country-specific recommendations before summer each Tad year, and you look at Kasmet the list of prieš those vasarą countries pateikiamos where the valstybėm narėms recommendations konkrečios relate also to the rekomendacijos. health sector, you'll Jeigu find pažvelgsite countries į rekomendacijas have never susijusios had su a bailout, sveikatos do not need a sektoriumi, bailout, rasite ten ir valstybių, yet kurių they niekada need to nereikėjo reform finansiškai gelbėti, their health bet ir system. joms reikia reformuoti savo sveikatos So we have to sistemą. find these means Tad of reikia rasti būdus, cutting costs, but kaip mažinti išlaidas, spending in a more intelligent way, bet leisti lėšas without išmintingiau. prejudicing healthcare. The Nedarant main žalos mantra which sveikatos everybody apsaugai. mentioned in the council was the economic crisis Leitmotyvas should never be a health crisis, or it Taryboje should never šiandien ir vakar degenerate buvo toks. into a Ekonominė health krizė crisis. neturi tapti sveikatos krize. So perhaps I could Tad just change what I just leiskite said rather than galbūt kitaip suformuluoti tai, necessarily ką pasakiau. cutting costs, spending more intelligently, spending in a Kirpę smarter way. lėšas. And there are Leiskime tas ways and lėšas means of išmintingiau. doing this. E-health Būdų is yra. one of them, which was E-sveikata yra mentioned by vienas iš practically būdų, apie kurį every kalbėjo delegation, how we can kiekviena develop delegacija, more kalbėdama apie e-health, and the Commission will help kaip because reikėtų we have a kurti network tvaresnę on sveikatos e-health. sistemą. We are Komisija padės introducing kurti guidelines on patients' e-sveikatą, records, what should the teikiame minimum gaires rules apie be on the pacientų information ligos istorijas which should go into ir patients' records, the possibility of a pagrindinės nuostatas prescription e-sveikatos being srityje. recognized in Kalbame other apie member tai, kad states. reikėtų So recepto, these kuris būtų things which will pripažįstamas help the visose valstybėse citizen, narėse. which will Tokiu cut būdu mes costs padėtumėm and at the piliečiui same time provide sumažintumėm sveikatai basic skirtas sąnaudas healthcare to ir everyone. padėtumėm kiekvienam teikti Let's sveikatos not forget that paslaugas. there are still Neužmirškime, huge inequalities within the European Union as Sąjungoje regards health matters. Sveikatos požiūrių And the second nelygybė yra item, as the didžiulė. Minister said, was mental health. Kitas Just a klausimas, few apie kurį figures kalbėjome, buvo without sounding pedantic. 5 million citizens in the psichinė European Union sveikata. suffer from 5 dementia. milijonai Europos piliečių 8 to serga 10% demencija. will suffer or have suffered from some kind of mental disorder. With all the stigma 8–10% that relates to serga mental disorder, because there are įvairiais different psichinės kinds of sveikatos mental sutrikimais. disorders. Ir And yet the stigma continues to the extent kiek that žmonėms citizens do klijuojama not etiketė, admit
that they have a mental disorder. I am Kita deliberately vertus, not using the word siekia illness because there are nepripažinti, different kad kinds jie and grades kenčia nuo of psichikos sutrikimų, todėl kad disorders. jiems klijuojamos etiketės. Ir todėl aš ir nekalbu apie psichikos ligas, kalbu apie psichikos sutrikimus. Aš politikas buvau ilgai, kartais mes atrodo paranoiškai vartojam leksiką. And so long as it does not last long, it is very natural Ir for atrodo, politicians to suffer from that. Kenčia nuo panašių sutrikimų, tačiau depresija yra vienas iš pavyzdžių. In stress-related jobs, plačiai paplitusi most delegations in their tarp tų surveys show the profesijų, very high kurios susiduria percentage su of dideliu people who stresu. feel stress, even as high as 50%, probably in Kai politics is kuriuose 100%. srityse iki 50% darbuotojų patiria didžiulį stresą, politikų tai turbūt 100%. They will Bet lead at jeigu tas old age to stresas mental yra disorders, nuolatinis, mental ilgalaikis, illnesses, sulaukus depression, vyresnio amžiaus, which is iš jo linked to išsivysto solitude as well. So psichikos these sutrikimai, items were discussed, depresija ir būtent apie tuos dalykus mes ir not only kalbėjom. from an economic productivity Kalbėjom ne point tik of tai view, apie ne tik as if apie we are a clog in ekonominį this economic produktyvumą. machine and when have to oil it, so it is būtų ekonominė important to mašina, have kur healthy reikėtų citizens. No, sutepti ir health pasirūpinti is a value gyventojų in sveikata. itself. Tai mašinai. Longevity Ne, is a sveikata yra value in vertybė itself. savaime. We take pride in the fact Ilgas that life gyvenimas expectancy yra all over vertybė. Mes Europe didžiuojamės is tuo, increasing. Of kad course, it has to be a healthy gyvenimo life trukmė Europos Sąjungoje expectancy, auga. but it Svarbu, is kad increasing. And that is a tas value ilgas in gyvenimas itself. būtų dar ir sveikas gyvenimas. If, Bet of tai yra course, vertybė having savaime. healthier citizens means better Žinoma, economic sveikesni piliečiai production, tuo pačiu prisideda ir increasing the prie geresnio employment rate ekonominio to 75% Tai between padeda 20 and didinti 64 years of užimtumą iki age, 75 well and good, as a procentų secondary tarp argument. But the main argument should always asmenų be nuo 20 that iki health 60 is a metų value amžiaus. in Tas itself. pagrindinis And argumentas, bet recently the kokiu atveju Commission, for yra instance, has nieko launched a tas, joint kad action sveikata yra on savaime mental vertybė. health with Todėl 25 komisija member states under the imasi guidance bendrų of veiksmų Portugal, dėl psichinės which sveikatos. helped a lot in this Vadovaujant respect. Portugalijai buvo pradėti darbai. And last but not least, the Latins would say dulcis Na ir fundis. paskutinis aspektas dulcis infundis, kaip sakė lotynai, tikiuosi, kad teisingai tariu Is how lotyniškai, to prevent būtų štai koks klausimas. the young Kaip from being attracted to smoking. užkirsti jaunimui As kelią you know, į we are rūkymą? revising the tobacco directive. The Commission launched Kaip this žinote, tobacco directive tabako in direktyvą komisija 19th of pasiūlė December of last year. pereitų metų gruodžio I 19 am dieną, happy o to dabar tell you, of course you know it already, but I want džiaugiuosi to jums repeat it. pakartodamas tai, On ką the jūs jau žinote, 21st of June, kad birželio the member 21 states dieną under the Irish valstybės presidency, narės also dar with the pirmininkaujant support Airijai, bet žinoma of the su future, now the current Lithuanian presidency, didžiulę paramą achieved iš a common pirmininkaujančios approach Lietuvos on the pasiekė directive. bendrojo susitarimo dėl Tomorrow tos the European direktyvos. Parliament will Rytoj have its Europos first vote parlamentas in pirmą committee kartą stage balsuos on the komitete. on the directive šios and the direktyvos, further vote at the plenary o in September. plenarinėme And in the posėdyje planuojama meantime, balsuoti the Lithuanian rugsėjo presidency will mėnesį. O have this per tą laiką arduous task of pirmininkaujančioji trying to Lietuva combine different positions turės and įveikti sunkią užduotį, come out with suderinti an visų agreement, besiskiriančias pozicijas hopefully towards the end ir of this pasiekti year, susitarimo. so the directive will be Tikiuosi iki approved šių metų before the pabaigos, end kad of the direktyva current galėtų būti parliamentary patvirtinta dar So what dabartinės we parlamento discussed, kadencijos not to have a metu. repetition of the 21st of Tad June meeting, tai, during ką the mes Health Council, aptarėme this informal Health Council, Sveikatos which does not take ministrų binding susitikime decisions, birželio 21 was buvo what can toliau we do nagrinėjama šiame neformaliame susitikime, apart from o the būtent, tobacco directive ką galim dar to nuveikti make šalia tabako smoking direktyvos, unglamorous, pasirūpinam, kad uninteresting, rūkymas nebūtų toks patrauklus, unacceptable, kad būtų and unavailable nepriimtinas, to children and young neįdomus people. ir neprieinamas nei I jaunimui, remind you nei that vaikams. 70% Noriu priminti, start kad smoking under the age of 70 18 žmonių and rūkyti pradeda 94% dar under nesulaukę the 18 age metų, o of 25. And the 94 worrying thing is procentai that the rates of smoking, even pirmą though it's no cigaretę longer sutraukia the nesulaukę in thing to 25 do, metų. as in my young Prisimenu years, savo when I was jaunystę. young, but yet the rates of smoking by Situacija 15-year-olds gal have rūkorių increased in some tiek parts nebuvo, bet ir of dabar Europe. And we matome, kad still have kuriuose different Europos rates dalyse of smoking. rūkančiųjų skaičius auga. European Union Ir ranging dabar from rūkančiųjų as low as skaičius 24, valstybėse narėse between skiriasi 27 nuo 24 to as high as procentų 40% iki in some member 40% ir daugiau kai kuriuose valstybėse So narėse. what other Tas means klausimas,
can we do to limit advertising? We Kaip already have galėtumėm dar EU laws forbidding riboti advertising of reklamą? tobacco Jau yra and ES teisės sponsorship of aktai, kurie draudžia international sports reklamuoti events. We tabaką have a council tarptautinėse recommendation, sporto not legislation, council varžybose. Turime recommendation parengę tarybos of rekomendaciją 2009 metais smoke-free dėl environments, aplinkos bedūmų, kuria kurie siekiama apsaugoti ypač jaunimą nuo pasyvaus rūkymo, o šiandien nemažai valstybių narių draudžia rūkymą viešose vietose, nors skirtumų vis dar egzistuoja tarp valstybių narių. 2010 metų rekomendacija ragina valstybės narės neparduoti tabako nepilnamečiams ir drausti įvairius žaislus, kurie yra panašus į tabako priemonės. Tad kaip mes geriau galime įgyvendinti tabako kontrolę, kurią pasirašė ne tik valstybės narės, bet ir pati Europos Sąjunga kaip institucija? Tai dar viena veikla, kurią mes turėtumėm organizuoti, nes nuolat rengiame įvairias kampanijas. Viena iš jų yra buvę rūkoriai yra nesulaikomi. Tai yra kampanija, kuriam siekiama įrodyti, kad gyvenimas be tabako yra kur kas geresnis ir mielesnis. Tad šiandien kalbėjome su sveikatos ministrais, jie papasakojo, kas daroma jų šalyse ir kas bus daroma per artimiausius mėnesius. Žinoma, aš visiškai tikiu, kad pirmininkaujančioji Lietuva užbaigs diskusijas dėl tabako direktyvos kuo greičiau. Dėkui. Dėkoju ministrui ir komisarui už pristatymą. Gerbiami kolegos, klausimai. Jeigu galima klausdami, prisistatykite iš kokios žiniasklaidos priemonės, tai pradėkim drąsiai. Ačiū, labą dieną, Vaidotas Beniušis iš BNS naujienų agentūros. Ponas ministrai, jūs užsiminėte apie elektroninės cigaretės ir kaip tik tas klausimas vėl gali iškilti diskutuojant Europos parlamente dėl tabako produktų direktyvos. Tai tiek ministro, tiek komisaro norėčiau paklausti, kiek gali pasikeisti dabar direktyvoje esantis tekstas, reguliavimas ir ką jūs atsakytumėt tiems, kurie argumentuoja, kad elektroninės cigaretės yra gera alternatyva tradicinėms cigaretėms ir dėl to gali sumažinti žalą. Taip pat jūsų lūkesčiai dėl to, kada jau direktyva galėtų būti galutinai patvirtinta ir įsigaliotų. Ačiū. Dėkoju. Šties apibendrinant šios dienos neformalią tarybą, galima pasakyti, kad bendras visų šalių narių požiūris yra labai aiškus. Rūkymas žudo. Ir visiškai nesvarbu, ar galima pridengti jį elektroninę versiją, sakant, kad taip, elektroninė versija mažiau galbūt kenksminga kaip tiesioginis tabakas, arba sakant, kad taip, tai galbūt yra mažiau nikotino, galbūt tai gali būti traktuojama kaip farmacinė priemonė. Bet vis tik tai pagrindinis sveikatos ministro atsakymas šiandien buvo, kad taip, rūkymas žudo. Kita vertus, manau, kad diskusijose Europos parlamente turbūt bus labai įvairių nuomonių, tiesa palauksime rytojaus balsavimo pagrindinėme komitete. Ir kiek žinome, nuomonių gali būti labai įvairių, nors pagrindinis komitetas yra labai aktyvus ir palaikė, pilna apimtim palaikė kiek galima platesnės priemonės, eliminuojant rūkymą iš Europos žemėlapio ir ypač iš jaunimo tarpo. Tai kadangi teks diskutuoti Europos parlamente poryt komitete, pristatyti pirmininkavimo prioritetus ir mūsų tikslus, aš manau, kad mes turėsime ieškoti bendro požiūrio ir, žinoma, trialogas, kuris prasidės po rugsėjo 11-osios balsavimo Europos parlamento plenariniai sesijai, jis gali atverti dar visą lauką trialogo kontekste diskusijų. Bet manau, kad Europos kontekste bendras požiūris, kurio pasiekė šalis narės pirmininkaujant Airijai, kad šitas šalių narių pasiektas kompromisas jau yra geras pagrindas judėti į priekį. Kokios mano viltis ar lūkesčiai?
Aš manau, kad ES gali pasiekti bendro rezultato trialogo kontekste ir finalizuoti direktyvos priėmimą. Ir tai būtų išties gera dovana artėjantiems kitų metų Europos parlamento rinkimams, Europos piliečiams. Arba iš tiesų užbaigti pirmąjį skaitimą, kad būtų galima pasiūlyti toliau, kad Graikijos pirmininkavimo metu pirmuose mėnesiuose būtų galima užbaigti. Bet mūsų optimistinis siekis užbaigti šios direktyvos priėmimą mūsų pirmininkavimo laikotarpiu gruodžio mėnesį. Dar matau, norėtų papildyti komisaras. Taip, keletas papildomų pastebėjimų. Mes nedraudžiame rūkyti, mes nedraudžiame cigarečių. To nereikia pamiršti, nes tai svarbu. Kiekvienas žmogus turi pasirinkimo teisę rūkyti ar nerūkyti, rūkyti tradicinės ar elektroninės cigaretės. Tai yra labai svarbus momentas. Bet tai nereiškia, kad ES ir jos valstybės narės neketina reguliuoti rūkimo. Ir galiu pasakyti, kad 32% tų, kurie rūko elektroninės cigaretes, niekada nerūkė tradicinių cigarečių. Tada mes girdime iš pramonės atstovų, kad bet jie būtų vis tiek pasiėmę savo pirmąją tradicinę cigaretę, bet gal jie ir nebūtų, mes sakome, pasiėmę tos tradicinės cigaretės. Nes pramonė be kita ko sako, kad tos elektroninės cigaretės nėra tokios žalingos, nes jos nesukelia dūmų. Tačiau dūmų gal ir nesukelia, bet nikotiną toks žmogus įkvepia. Todėl, aišku, parlamentas turi teisę manyti savaip, tarybai reiks susitarti, gal reikėtų nustatyti tam tikrą ribą, iki kurios tokios cigaretės būtų kvalifikuojamos kaip įprasta vartojimo prekė, o peržengus tą ribą jau reikėtų gauti vienokį ar kitokį leidimą vartoti tokias cigaretes. Viskas, aišku, priklausys nuo dėrybų tarp tarybos ir parlamento. Pačiame parlamente vyrauja dvi skirtingos nuomonės. Viena stovykla sako, kad visoms cigaretėms reikalingas leidimas, jeigu norima rūkyti. O kitas mano, kad tai yra tiesiog vienas iš daugelio plataus vartojimo prekių. Tokia yra kitos stovyklos nuomonė. Taigi mes galvojame apie tam tikros ribos nustatymą, toks yra komisijos pasiūlymas. Arba toliau. Andrius Sytas, Reuters News. I have a question for both Mr. Borg and Noriu paklausti ir komisijos nario, ir ministro. Ar jūs manote, kad reikėtų griežčiau reguliuoti dabartinį tabako produktus negu dabar, kad yra ir kad pakeliai turi būti apskritai be užrašų ir be grafinių vaizdų. Direktyvoje labai aiškiai pasakyta, kad valstybės narės gali patvirtinti ir taikyti griežtesnės priemonės. Pavyzdžiui, Airija. Net iki direktyvos patvirtinimo, tai yra tada, kada tik jinai dar buvo siūloma, nutarė, kad visi cigarečių pakeliai turi būti beveidžiai, taip pasakykime. Kad tai reiškia? Tai reiškia, kad tabako produktų pakuotės keičiasi, nes dabartiniu metu tabako gaminių pakuotės aplipytos įvairiausiais vaizdeliais, grafiniai vaizdavimo, informacija, bet jeigu bus patvirtintos naujosios taisyklės, viskas bus suvienodinta. Nebus galima vartoti įvairių spalvų, išskirti prekės ženklą. Visi pakeliai bus vienodi. Jeigu bus taikoma tokia taisyklė. Aišku, tai nereiškia, kad jūs negalėsite nupirkti tokio pokelio ir perdelti cigaretes į kitą pokelį, kuris jau pažymėtas prekės ženklų ir taip toliau. Taigi, tas
baltas pakelis. Naujoji Zelandija taip pat yra pasiūlysi naujovių, bet to buvo teismo byla Australijoje, o dabar Pasaulio prekybos organizacijoje sprendžiamas ginčas, nes Australija buvo paduota į PPO teismą. Matyti, tie sprendimai leisi kitoms valstybėms narėms žengti pramintų takelių. Pažiūrėsim, koks bus teismo sprendimas, koks bus PPO sprendimas. Bet direktyvoje mes nustatome minimalų procentą pakuotės, abiejų pusių pakuotės paviršiaus, kuriame turi būti išdėstyti įspėjimai ir pirmą kartą direktyva numato vaizdinės grafinės medžiagos pateikimą ant pakelio. Mes pakol kas nežengėme taip toli, kad nustatytume vienspalviai, beveidį pakelį. Mes nustatėme tuos du reikalavimus ir dabartiniu metu faktiškai galioja tokie reikalavimai. Ir būtų keista, jeigu parlamentas, pavyzdžiui, vėl pradėtų iš naujo prieštarauti. Kas svarbu? Svarbu, kad būtų sumažinti. Svarbu, kad informacija būtų aiškiai matoma, nes yra įvairių pasiūlymų sumažinti dabartinį pakuotės plotą iki 65% arba 25%. Todėl svarbu, kad net ir kalbant ir derantis dėl pakuočių išvaizdos, būtų visiškai aišku, kas kokius tikslų siekia. Jeigu Australija laimės tarptautinę bylą, tai tada vis daugiau valstybių narių galės priimti sprendimą įvesti beveidžią pakuotę. Ačiū už atsakymus. Aš norėčiau tik papildyti, kad iš tiesų, kaip matote, tenka konstatuoti, kad taryboje jau pasiektas bendras sprendimas ir jisai įjungia įvairias kompromisų ribas. Ir šiuo atveju iš ties aš manau, kad šalių narių nacionalinė teisė, leidžianti reguliuoti dar daugiau ir griežčiau, yra išsaugota ir šalių narių galimybės dar griežčiau reguliuoti tos klausimus išlieka. Ir aš manau, Airija žengianti labai aktyvius žingsnius, manau, gali paskatinti ir kitas šalis narės. Man kaip Lietuvos pirmininkaujančios visų 28 šalių narių vardų, aišku, teks žiūrėti labai atidžiai, kokie kompromisai tarp Europos parlamento, Europos tarybos ir Europos komisijos bus pasiekti. Dėkui ministrui už savo laikį papildymą. Kolegos iš auditorijos, klausimai toliau. Nerijus Bražiūnas, BTV sveikatos kodas. Žinome, kad labai svarbus rūkymo prevencijos veiksnys yra vaikų ir jaunuolių fizinis aktyvumas. Juk dabartiniu momentu jie mažai juda, o per tai atsiranda žalingi įpročiai. Kokios fizinio aktyvumo sveikatos prevencinės programos rengiamos vaikams nuo naujų mokslo metų? Gal galėtų ministras? Ar aš galėčiau trumpai pakomentuoti vieną aspektą, kuris yra svarbus. Mes turim strategiją dėl chroniškų lygų, dėl lėtinių lygų, o išskyrus vėžį specifiniam lėtiniam lygom, specifinių strategijų neturim, išskyrus vėžį. Bet rizikos faktoriai susiję su lėtinėmis lygomis yra 4 mūsų nuomonė. Fizinės veiklos stoka, tobako vartojimas, alkoholio vartojimas ir mityba. Tai yra svarbus aspektas, kitaip tariant, jeigu norite užkirsti kelią
chroniniam lėtiniam lygom ar bent jau jas nukelti į tolesnę ateitį. Nes dabartinė padėtis kelia nerimą. Širdies kraujagyslių lygos mažėja, sirgimų mažėja, dėl to, kad siekiama kontroliuoti cholesterolio kiekį, vartojami vaistai, bet pažvelgime į diabetą. Ta problema neatsirado vakar. Ji auga daugelį valstybių narių ir turtingesnėse ir mažiau pasiturinčiose valstybėse, o nerimą kelia, dar didesnį nerimą kelia ir tai, kad asmenys suserga diabetu daug jaunesni. Tad mes bendradarbiaujame ir su švietimo klausimų komisare, atsakinga už sporto, kultūros, švietimo klausimus. Aš kaip sveikatos ministras. Bendradarbiavome ir su sveikatos ministrais šioje srityje ir siekiame plėsti fizinę veiklą ir atsisakyti tų etikečių, tos stigmos praeityje, įsitvirtinusios, kad jeigu aktyviai dalyvauji sportinėme gyvenime, tai užmesi studijas, užmesi mokslą. Mes turime vengti šitų įsisenėjusių požiūrių ir tarp mokytojų, ir tarp tėvų. Dvi taisyklės, mano nuomonė, yra itin aktualios ir mes jas pabrėšime. Nesvarbu, kokią sporto šaką kultivuoji, jeigu kasdien reguliariai užsiimi sportu, jau gerai, o antras dalykas, niekada nevėlu pradėti. Žmogaus kūnas sukurtas taip, kad jeigu nuolat reguliariai treniruojasi, sportuoji, kūnas adaptuojasi, organizmas adaptuojasi. Galbūt ne tuoj pat, bet per tam tikrą laikotarpį kūnas prisitaiko prie naujos veiklos. Taigi, niekad nevėlu pradėti ir svarbu reguliariai sportuoti. Mes glaudžiai su komisarė Vasilijų tuos klausimus sprendžiame. Aš norėčiau pratęsti, iš ties šalių narių yra nacionalinės programos skirtingos ir šalis narės turi savo nacionalinę kompetenciją įgyvendinant fizinio aktyvumo programas mokyklose, universitetuose. Lietuvoje, kaip žinote, jau yra padarytas pirmas labai stiprus žingsnis, tai yra 3 privalomų fizinio lavinimo pamokų programa mokyklos. Ji veikia. Ir be kitko, Lietuva čia yra viena iš tokių aktyvesnių narių, turinčių būtent tokį mokyklos programos fizinio aktyvumo prasme reguliavimą. Taip pat mes dabar galvojame apie popamokinės veiklos išplėtimą ir neabejotinai fizinis aktyvumas turi būti susijęs su mitybos problemomis. Daugelis šalių narių ir vakar, kalbėdamas apie rūkymo prevenciją, minėdamas nutukimo problemas, minėdamas ir mitybos problemas, kėlė klausimą, kad vaikams sveiko maisto programų įdiegimas į vaikų darželius ir į mokyklas yra susijęs su jų fiziniu aktyvumu. Lietuvoje taip pat mes, darome tuos pačius veiksmus ir kaip žinote, pradinukų maitinimo programos valdybėse yra diegiamas, tai, kad šiemet yra sveikatingumo metai, daug vyko akcijų ir tas akcijas buvo įtraukta daug mokyklų, vis tik virš 80 000 įvairaus amžiaus grupių ir mokinių, ir vaikų, ir suaugusių dalyvavo jau iki dabar sveikatinimo veiklose. Tai fizinio aktyvumo prasme, manau, kad programos sveikų darželių, sveikų mokyklų, aktyvių fizinių veiksmų popamokinių programų, kaip sakyti, tos priemonės visos bus nuo rugsėjo mėnesio ir toliau taikomas. Čia aš turiu minti Lietuvoje. Šalyse naryse yra labai įvairios programos. Jei jau apie aktyvumą prakalbam, kolegos, naudokitės progą. Ar turime dar klausimų? Prašau. Minėjote, kad po pamokinį variantą, tai daleiskim, jeigu žiūrėtume į pačią reformą, tiesiog klausiu jūsų, ar galimėtų tas pačias mokyklas po pamokų paversti mažais sporto centrais, tas pačias sporto sales, kad vaikai, kaip sporto klubuose gauna apkrojimą, daleiskim, 17 val. 19, 20, kad vaikai galėtų ateiti ir išnaudoti turimą bazę pagal paskirtį. Taip užimsite juos konkrečiai ir šeimom bus gerai, ir visų pirma bus
tų pačių vaikų apkrovimas, susidomėjimas būtent tom veiklom bus daug didesnis. Nes šalyje yra labai daug kineziterapeutų laisvų, kurie gali prižiūrėti. Ir klausimas jums, ar tai galimėtų padaryti? Tai ačiū už klausimą. Be abejo, Sveikatos apsaugos ministerija ieško visų įmanomų būdų ir formų, kaip išnaudoti esamą infrastruktūrą, bet negaliu nepasinaudoti progą ir priminti, kad visgi mes esame neformalios Sveikatos apsaugos ministrų tarybos spaudos konferencijoje ir raginčiau visus pasinaudoti šitą galimybę sužinoti daugiau apie tarptautinę erdvę ir tai, ką galima padaryti tarptautiniu aspektu, bet visgi ministras turi trumpą komentarą. Tikrai taip. Iš ties, čia aišku Lietuvos nacionalinės politikos reikalas, bet tenka akcentuoti, kad Lietuva besiruošdama krepšinio čempionatui pristatė daug didžiulių arenų. Tačiau dėmesys mažoms sporto salėms, aikštynams, mokyklų salių renovacijai skirtingai nei tai daro Estija ar Skandinavijos šalis yra jo stokojama. Tai šiuo atveju šios vyriausybės užduotis neabejotinai tradiciją keisti. Tai kolegos apie... Labadiena. Dalia Daškevičiūtė iš portalo 15 minučių. Gerbiamas ministrė, jūs minėjote, kad diskusijų metu buvo pasiūlyta vertingų idėjų, kaip galima, tarkim, spręsti iškeltas problemas. Kadangi apie rūkymo prevenciją labai daug buvo kalbėta, tai gal galit pateikti pavyzdžių, kas buvo pasiūlyta, tarkim, apie Europos žmonių psichinės sveikatos gerinimą. Ačiū. Kaip jau ne šalis narės, ypač tos, kurios labai išvystė bendruomenės, pateikė labai daug gerosios praktikos pavyzdžių, kaip jų bendruomenėse, Skandinavijai, Beneliukso šalyse, kaip jų bendruomenėse yra sprendžiamos integravimo žmonių su psichinė negalia į bendruomenę problemas. Ir pateikta labai daug pavyzdžių geros praktikos. Aš manau, kad Lietuvoje šis kelias yra labai aktualus ir Lietuva galėtų tuo pasinaudoti, bet aplamai tai, kadangi forumas yra europinis visom 28 šalims, tai šie aspektai buvo išgirsti visų delegacijų ir visų ministrų. Ir nebejotinai daug akcentuota dėmesio į tai, kad ne tik ir ne tiek medicininis komponentas vyrautų, o psichologinis, socialinių darbuotojų ir sukūrimo lanksčių galimybių bendruomenėse ir kurti darbo vietas, kurios galėtų būti pritaikytos žmonėms turintiems psichikos problemų ar negalių. Tai buvo labai akcentuota. Aš mačiau, kolegė turi klausimą. Monika Petrulienė, Lietuvos televizija Panorama. Europos Sąjungoje, visoje Europos Sąjungoje yra įtampos darbo rinkoje. Ir jeigu žmonės serga depresija, patiria įtampą, ar yra kažkokie bendri nutarimai, patarimai, kaip gal skirti daugiau pinigų sveikatos apsaugai žmonėms padėti? Dėkui už klausimą. Norėčiau paprašyti komisaro reakcijos į jį. Sveikatos paslaugų teikimas priklauso, kaip žinote, valstybių narių kompetencijos sričiai. Ir aišku, tai nereiškia, kad komisija nieko nedaro. Bet nepamirškite, kad šiuo atveju, medicinos paslaugų atveju, subsidiarumo principų yra griežtai vadovaujamasi. Ir tai kelia šiokių tokių problemų, nes mums reikia tam tikrų teisės aktų. Taigi, apie ką mes šiandieną kalbėjome? Mes kalbėjome apie tai, kad nereikia atskirti psichinės negalios nuo fizinių sutrikimų. Turime traktuoti šias dvi obuolio pusės kompleksiškai. Aišku, yra širdies kraujagyslių ligos, yra diabetas. Ir kai žmogus serga tokiomis ligomis, tarsi viskas tvarkoja. Bet kai žmogus sutrinka psichinė sveikata, staiga viskas pasikeičia. Bet psichinė sveikata yra labai svarbus dalykas. Ir bendrai
mes priėmė išvados, kad formuojant įvairiose sritise politiką, būtina į jas įtraukti tiek fizinės, tiek psichinės sveikatos klausimus. Negalima atskirti fizinės ir psichinės sveikatos. Taip pat mes svarstėme ir virtinę iniciatyvų. Kai kurių iniciatyvų imasi valstybės narės savo teritorijos ribose. Daug svarstėme apie senyvo amžiaus žmonas. Pavyzdžiui, statistiniai duomenys rodo, kad 27% ankstyvą pensiją išeinama dėl psichinės sveikatos sutrikimų. Tačiau psichinė sveikata sutrinka ne tą dieną, kai tu pasirenki išeiti pensiją, o kur kas anksčiau prasideda pats sutrikimo procesas. O tai reiškia ką? Tai reiškia, kad reikia mažinti stresą ir kurti palankesnes gyvenimo darbo sąlygas. Kitas dalykas – vienatvė, kuri užklumpa žmogų išėjus į pensiją. Mes irgi apie tai kalbėjome. Ir nepakanka vien tik tai nusiųsti socialinio darbuotojo ar mokėti kažkokią tai pašalpą. Reikalingos tam tikros paslaugos tiems, kurie jaučiasi vieniši. Yra grupė, kurioje dirba 25 valstybės narės. Ir į tą grupę svarsto įvairius dalykus. Pavyzdžiui, kaip netvykimas į darbą yra susijęs su psichinės sveikatos sutrikimais. Ir manau, kad kai kurias išvadas išgirdo mūsų vyriausybės. Būtent, kad reikia investuoti į geresnę psichinę sveikatą, norint užtikrinti produktyvumą. Aišku, pirmiausia, visada mes galvojame apie sveikatos paslaugas ir jų teikimą, jų kokybę, bet neabejotinai kiekvieną sveikatos paslaugą galima įvertinti pinigais ir ekonominės naudos požiūriu. Šalis narės keitėsi nuomonėmis ir vakar ir pabrėžė labai svarbų dalyką, kad būtų tarpsektorinis bendradarbiavimas formuojant struktūrinių fondų, finansinės kryptis, kad būtų bendradarbiavimą tarp įvairių komisarų ir taip pat, kad būtų galima nustatyti horizontalius ryšius, kad priemonių visuma, kuri galėtų būti skiriama, paremta finansais, ne vien tik medicininiais arba sveikatos apsaugos instrumentais būtų įgyvendinama parama žmonėms turintiems psichinę negalią. Tai gali būti naudojami finansai skirti regionų plėtrai, kaimų teritorijų plėtrai, žodžiu, iš įvairių fondų tie šaltiniai gali būti akumuliuojami tam, kad būtų galima kompleksiškai sukurti aplinką, kurioje bendruomenės veikia ir kurioje jos integruoja žmonės su psichinė negalia. Tai čia, kalbant apie visumą vakarykštės diskusijos. Gerbiami kolegos, nors mums kartu yra labai smagu, bet darbotvarkė įpareigoja mane paprašyti, jūs užduotumėt paskutinius kelis klausimus, jeigu dar tokių yra. Kągi, tokiu atveju aš esu dėkingas jums visiems atvykusiam ir visų tų, kurie prisideda prie pirmininkavimo renginių vardu, aš kviečiu dalyvauti ir kitose pirmininkavimo renginiuose, kitose neformaliuose tarybose. Pirmininkavimas tik tai prasideda, bus gausu įdomių ir aktualių naujienų. Ačiū jums visiems ir iki kito karto.